Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Ir pradėsime nuo geros žinios. Bairaktaras, kurį lietuviai nupirko, gaus Audrius Bačiulio vardą. Ne, jisai gaus tavo vardą. Nes tu garsiai sakai žodį iš P raidės periodiškai apie gražulį. Ką sakau? Ko? Žodį iš P raidės, kurį uždraudė Lietuvių kalbos komisija. O, aš pasiūliau, kad Bairaktarą pavadintų Laimonu. Tapino tėvo garbė. O jeigu jį numuš? Tai apie tai nieks nežinos. Nu tai, kai laivams duoda vardus. Ne, nu tai tako, žinai. Žinai, aš to pasakysiu, kad aišku, bairaktaras yra gerai. Nu be abejo. Ir vienu bairaktaru daugiau yra daug geriau, negu vienu bairaktaru mažiau. Mm. Bet ką mes pamatėm šitam kare, kad vis tik tai kiekybė anksčiau ir vėliau pereina į kokybę. Nu, tam tikrųjų napravlėnių visą. Taip, reikia vis tik tai masės. Ir aš jums pasakysiu, kad šalia bairaktarų Ukrainos kariuomeniai labai, labai reikia dronų. Tų paprastų, nu kai kažkaip paprastų, nu kai kainuojančių apie 5000 maždaug. Žvalgybos. Žvalgybos su termovizoriais, kurie atlieka taikinių paiešką nurodymą ir kaip yra sakoma visai rimtai, jog pas baisiausias ginklas šiame kare, tai yra minosvaidis su dronu, minosvaidžių baterija su dronu. Mhm. Nes jie susiranda taikinius, kadangi šaudyti ukrainiečių artileristai yra išmoka pasakiškai, tai... Tai geriausia artileristai pasaulyje šiuo metu. Žinai, ko gero taip. Na, ko gero taip. Ypač turint galvoje, kad jie dirbo toli gražu, nes pačia geriausia pasaulyje technika ir kompiuterinio aprūpinimo visų, žinai, ir jų pabūklų pririšimas iki šiol vykdomas vis tik tai tą senovinių principų, kad stovi busolis, pagal busolis orientuojama kryptis, paskui yra centrinis taikymo taškas, kurį turi matyti visi pabūklai. Išsiprašau, busolis yra kas? Busolis yra toksai optinis prietaisas. Mhm. Tai yra kompasas, tokia triubelė, ten, žodžiu, pagal ją tu ir žemėlapį tu sorientuoji pabūklus, į kurią pusę išaudys iš principo. Mhm. Paskui būna toksai vadinamasis pagrindinis taikymo taškas. Tai gali būti tiesiog įkaltas ilgas virpstas, tai gali būti namo kampas, dar kažkas, bet jį turi matyti visų pabūklų taikytojai. Mhm. Tai yra tokia panorama, per kurią taikoma, ne tiesiog, tu matai, žiūri ne į priekį, bet atgal, toksai kilpa. Ir vat, pabūklų taikytojai pastovai prižiūri, kad tas centrinis taškas taikymo panoramoje būtų suvestas su tuo pagrindiniu taikymo tašku. Tai yra, aišku, tai taip labai supaprastina pabūklų šaudymą, nes baterijos karininkas, kuris skaičiuoja visus duomenis ugniai, jisai vienu metu dirba su visais pabūklais. Bet kita vertus, tai pabūklai turi būti daug maž vienoje vietoje. Mm. O jeigu, kaip ukrainiečiai dabar stengiasi dirbti su tais klajojančiais pabūklais, arba kur tam vienas, du pabūklai būna... Tas Uberio principas. Jo. Tai kaip padeda išsklaidyti artileriją ir jie išvesti iš paugnės, bet tai reiškia to pačiu, kad kiekvieno pabūklo taikytojas arba pabūklo vadas privalo atlikti vyriausiojo baterijos karininko funkcijas. Tai yra, jeigu viskas yra aplikacijoje dabar iš išlaikės? Tai daug palengvina šitą dalyką. No. Tai prasme, kodėl artileristam reikalingi dronai ir planšetės, nes planšetės skaičiuoja viską. Yeah. Bet vis tiek, tai palyginu su tuo, tarkim, kaip amerikiečiai ir vokiečiai yra sukūrę tas centralizuotas ugnies valdymo sistemas, žinai, kurios dirba su... O paladinai veikia su jam? Dabargi labai paladinus. Taip, nes amerikiečiai pirmieji ir pradėjo, žinai, dabargi, šitą dalyką. Šiandien žinias girdėjai, paladinus jau paladinai, bet Lenkai nusintė 18 krabų. Visą batalioną, suprantėjo. Tai krabas už paladiną yra daug geresnis, žinok. Mhm. Tas yra daug naujesnė sistema. Tik ten 40 km krabas eina. En, tai 30-40 yra standartas visų NATO haubisų su 52 kalibrų ilgio vamžiais, bet tiesiog na, ten visa ugnies mechanika yra daug geresnė, pažangesnė. Mm. Viskas daug greičiau vyksta ir daug mažiau žmonių aptarnavime reikia. O krabas yra kieno razarbotkė, ta prasme, iš nuo ko padaryti? Čia Lenkai, žinok, jį kankino 20 metų. Mm-hmm. Ir aišku, jie būtų padarę daug greičiau, bet jie labai norėjo viską polonizuoti. Mm-hmm. Čia Lenkų ginkluotės prakeiksmas, nes pas juos pramonė valdo tai, ką kariom negali gauti. Nu, bet kaip šiaip ar taip, vienu žodžiu, pabūklas yra Britų, bokštas yra Britų ir Lenkų, mm-hmm. Ugnies valdymo sistemos polonizuotos, kaip aš suprantu, o ta bazė, ant kurios stovi, yra korijietiška. Mm-hmm. Čia yra toksai, totalus mišrūnas išėjo, bet
kai 20 metų gimdai, tai taip ir išėnė, nes pradžioje Lenkai norėjo tiesiog paimti Britų bokštą ir uždėti ant jų pačių gaminamo T-72 važiuoklės. Visiškai nesižvelgdami į tai, kad sovietai, kurie daug anksčiau sukūrė savo MSTS ir kitas savaigės haubicas, jų nestatė grinai ant tankų važiuoklės, kadangi nu, suprato, kad netinka. Nes prasungu? Nu, atatranka yra tokia stipri, kad pabuklas ilgai ir nuobodžiai siubuoja, supranti. Tai, kažkada netgi dėjom vaizdą laidoj vienam. O šitas dalykas labai mažina šaudimo greitį, nes tu negalis daryti antro šūvio, kol nestabilizuotas pabuklas atgal. Ir todėl, pavyzdžiui, MSTS stovė, rusų pagrindinis šitas savaigis pabuklas, tai yra paimtas tanko T-80 bazė, kuris skiriasi nuo T-72. Jinai prailginta ir pakeista pakaba, šiaip jau. Nu, Lenkai nusprendė viską ant T-72 padaryti ir jie darė 15 metų. Kol galiausiai suprato, kad ne, neįmanoma, žinai, šitą jau užkai morką. Sakai, 20 dabar 15. Ne, tai paskui jau jie suprato, kad neišeina, tai jie pradėjo ieškoti bazę kokią. Okay. Ai, nu, gerai, tiek to, čia, žinai, Lenkų artilerijos drama, bet... Aš vis dar vaikiškai tikiuosi, kad atskris Switchblade'ai. Tai jie jau skraido, žinok. Jie jau skraido ir tikėkime, kad daro savo... Bet elgi, žinok, Switchblade'as tai yra toksai, na... Prasme, tam, kad jie kažką pakeistų, vėlgi jų reikia masuotis. Taip, tai vat, dėl šito absoliučiai sutinku. Jie gavė ir kiek jų, 700 tik, tai ir ten tie 300 granatai iš esmės. Nu, tai, tai iš esmės, tai čia tai yra ginkluotė, supranti, pėstininkų batalionai, kurie būtų užeikvojama per kelias mūšio dienas, žinok. Vat, ir dėl to sakau, masė čia dėja reikalinga. Ir kodėl, tarkim, ukrainiečiai priima dabar bet kokią šarvuotą techniką, kurie jiems siunčia, net ir ten pas juos dabar Zoo parkas ištisas pasidarė, tu jums sako, vakarietiškų sistemų, nes jiems visko trūksta. Ja. Ir tiesa, kad šiam fone, žinok, Lenkai yra number one. Nes šalia tų krabų, kas sakau, čia jau yra iš vis ultra dalykas, tai Lenkai 230 tankų nusiuntė jiems. Tai neskaičiuojant to, kad jie dar nusimtė savaigių gvazdiką, 122 mm, nu, tai tiesa, jų ten nedaug, ten beros kažkokių tai 12 vienetų ar kažkiek tai. Ir visų kitų piorun, šitie trumpo nuotolio prieš lėktuvinės raketos, dar ten kažkas atrasė. Šiai dienai Lenkai yra geriausiai Ukrainą ginkluotę aprūpinanti valstybė. Pana, turbūt, kai kalbėjai apie krabus, sakė 18, tai čia divizionas yra, ne baterija. Mes vadiname batalionu šitą dalyką. Batalionu, okei. Okay. Šiaip tas tradicinis rusiškas pavadinimas tam, kad skirti artileristus nuo pėstininkų, tai buvo divizionas. Supratau. Tai reiškia batalionas atitikmuo, okei, okay, okei. Okay. Nu, ir mes irgi išsiuntėm, ką mes ten... Nu, mes ką turėjom, tai išsiuntėm. 113 kažkiek ir čia pasiuntimas buvo džipų kažkiek dar. Estai, žinok, artilerija labai gerai aprūpino. Nes Estai nusintė pirmiausia tuos D-30 gautus iš rytų Vokietijos kadaise, o dabar Estai nusintė, kurie buvo susipirkę dar anksčiau patiliukais, 155 mm Feldhaubisa 70. Ir dabar, supranti, Italai nusintė nepilną bateriją ir Estai nusintė bateriją. Aš nelabai nustepsiu, kai paaiškės, kad ir mūsų Panzerhaubicos ten atsiras. Tu žinai... Turiu tuomenį, kad jie jau apmokomi, kai kurie Ukrainos kariškiai, nes jie jau gauna iš Nyderlandų, man atrodo. Nu, tai taip. Dar niuansas, kad Lenkai ne šiaip nusintė krabus. Lenkai juos nusintė jau kartu su apmokytais ukrainiečiais. Jie pasvado patiliukais, pilna artilerijos batalioną, supranti, pas save apmokė. Okei. Okay. Lenkai, nu... Aš visada jūs mylėjau. Jau vien dėl to. Jo. Ne, čia, žinok, jie taip įsipaišė, kad amerikiečiai gali tik tai, žinai, žiūrėti ir pavydėti. Nu jo, jo. Gerai. Yra labai daug gerų žinių ir po to labai daug blogų žinių. Ir taip vat ir supamės. Jo. Ne, tai kaip ir kare. Žinai, čia toks dalykas, kur kaip matosi, supranti, kaip skiriasi, tarkim, ar mūsų, ar tų pačių lenkų, žinai, reakcijos į visokius įvykius fronte ir aplinkui, palyginus su ukrainiečių požiūriu. Pas mus visą, tai būtų, oi, eina, oi, blemba, koks siaubas, žinai, tas emocijų siubavimas. Ukrainiečiai viską žiūri labai ramiai. Jie, sako, mes 8 metus kariaujame, mes jau visko matėm. Buvo ir pergalių, buvo pralaimėjimų, buvo vėl pralaimėjimų, supranti, buvo paaištrėjimų, buvo atoslūgių. Ko jūs čia maždaug neimkite per daug į galvą, supranti, čia dar visko bus. Yeah. Tai va, gerai, dabar tada trumpai apžvelgiam fronto reikalus.
kuris kažkur tai nenori pas mus. Jis kai ilgiau pamiega, tada jis nelabai nori prabūsti. Taip, pradėsim tradiciškai nuo Charkivo fronto. 12.1 valandos pradėsim. Kada mes keliamės. Labai įdomus nuotykis įvyko ties Kazačia Lopanė, kuri žemėlapyje ar pažymėta su raudonu tokiu dantračiu, rodančiu, kad ten rusų įtvirtinimą yra. Uh-huh. Tai štai Rusijos oficialios agentūros pranešė, kad Kazačia Lopanė Rusijos artilerija sunaikino paukščių fabrikiai įsikūrusią maždaug ukrainiečių aprūpinimo centrą. Uh-huh. Ar čia visas ukrainietiškas Twitteris ir Telegramas pradėjote nagrinėti viską klausimą, nes sako, nu palaukit, tai, o tai ką, mes buvom Kazačių Lopanių žemę, taigi visą laiką rusiška buvo. Ir jie iš tikrųjų nusatė, kad taip paukščių fermoje iš tikrųjų yra sunaikintas kažkoks tai didelis depas, ten sunkvežimų ir kitokių dalykų pristumtas, ir pagal visus požymus ten sunkvežimė tai rusiški Uralai. Mhm. Tai toks įspūdis, kad rusai patys save ištaškė. O, kaip čia ne blue on blue, o kaip čia... Čia jau būtų red on red. Šūdų spalva. Jo. Nu, žinai, red on red, na, jo. Kare, tai būna. Ir aš visiškai nenustepčiau, kad tai buvo padaryta, pavyzdžiui, netgi pasiunčiant sąmoningą dezinformaciją, kad maždaug padėkit, maždaug rusai, hoholai mus išmušė. Bet mes duodam nuorodą į jų įtvirtinimus. Kaip pirmam Čečienijos kare, Čečienai taip darė. Jo, čia buvo gan masinis reiškinys. No. O turint galvoje, kad ukrainiečių šita visa radioelektroninė žvalgyba visai nebloga, tai sufalsifikuoti tokį pranešimą, kodėlgi ne. Kalbu, kad jie rusiškai kalba tikrai su mažiau akcento negu Čečienas. Ką, tai net ta žodė, jie iš jūs tenai, tengi pasienijas su Rusija, kur yra, jie visi kalba lygiai vienu akcentu. Šiaip jo. Žiūrėk, aš pasibėjau tas akcentas, jeigu taip trumpam, jie vengia tarti balsis, pažiūrėjau, krotkis, krasyvai, ir pas jūs yra tokio baltiško šį akcento kartais išlenda, bet tek to čia, nes apie vėliau aš visai nuims ir padarysiu dar personažą. Ne, toliau, kalbant apie tenai, visą savaitę vyksta pasistumdymai aplink vietovę Tarnovą, čia atmatosi toksai lauželis ten nupieštas yra. Tai yra būtent ta vieta, kuris, galima sakyti, politiškai simboliška, nes ten ukrainiečiai išėjo